Šeimininkų vartų Mikalajūnas. Bando atiduoti kamuolį. Labai pavojingas rikošetas nuo Vlado Grigaravičiaus kojos. Ir tik puiki Mariaus Poškaus reakcija padėjo šeimininkams išvengti nemalonumų. Kol kas aktyvesni svečiai. Na ir tai suprantama, jiems pergalė daug labiau reikalinga. Antras dalykas, šiandien žaidžia visi stipriausi jų futbolininkai. Bubliauskas atremė 11 metrų baudinį, Gudaitis pasimta kamuolį galvą dėl to į vartus. Išlygino rezultatą, na, rungtynes priminsiu, rezultatų pergrauna Saulių Mikalajūną. Buvęs komandos draugas Vladas Grigaravičius, komandos draugas iš tų laikų, kai Mikalajūnas žaidė Klaipėdoje. Kaip jau minėjau, iš labai nesenų laikų Mikalajūnas dar pirmajame Lietuvos čempionato rate gynė Sirijos garbę ir iš viso šis futbolininkas yra įmušęs du įvarčius. Atsiprašau, pavojinga situacija, tačiau net epizodas dar nesibaigė. Raimondo Žutautas veržiasi ir stiprus Nerijaus Gudaičio smūgis. Magniočioko kamuolys Orestas Buitkus veržiasi dešiniuoju kraštu. Viena iš retų Sirijos kontratakų ir netikslus perdavimas Rolandui Bubliauskui. Randa Rolandą Vaineikį ir gana aktyvus kairysis gynėjas Egidijus Žukauskas. Mikalajūnas pavyksta jam išsivaduoti iš Vlado Grigaravičiaus globos ir kelia kamuolį baudos aikštelę. Toliau nuo vartų išmušamas kamuolys, Grigaravičius su kamuoliu persekioja Saulius Mikalajūnas. Ir Egidijus Žukauskas. Dončiukas atiduoda kamuolį Rolandui Vaineikiui, turbūt bus smūgis, taip, smūgis į vartus ir kelias 10 cm virš skersinio praskrieja kamuolys. Kai kuria prasme gal jam ir nelabai sunku žaisti prieš Sirijos komandą. Dauguma žaidėjų pažįstami. Kartu su jais ilgai treniruotas, sužaista vienoje komandoje, labai pavojingai įsiveržia 19-metis Romar gynėjas, jauniausias komandos futbolininkas Tomas Kančelskis į baudos aikštelę. Ir uždirba dar vieną kampinį. Ir vėl Saulius Mikalajūnas bandys jį pakelti. Kol kas nors ypatingai pavojingų situacijų prie Sirijos vartų mažikiečiams sukurti nepavyko. Jie akivaizdžiai dominuoja aikštėje. Darius Magdišauskas kovojo dėl kamo. Ir labai gražus smūgis. Vidas Dončenka krisdamas per save. Smūgis buvo nestiprus į artimąjį kampą ir Mariui Poškui nebuvo sunku sugauti kamuolį, tačiau pagirtinas pats polio noras sužaisti gražiai, atakuoti varžovų vartus iš bet kokios padėties. Raimondas Žutautas su kamuoliu, Žukauskas, Mikalajūnas bandė atiduoti kamuolį Vidui Dončenkai, pavyksta tai tik iš antrą kartą, nu ir nesuvaldo kamuolio Romar polėjas. Kančelskis, visi futbolininkai, visi išskyrus vartininką Darių Dildą. Labai stiprus ir labai pavojingas Rolando Vaineikas smūgis, tačiau patyręs Marius Poškus, žaidęs ir Lietuvos rinktinėje. 24 metų Sirijos vartininkas kol kas patikimai gina savo vartus. Sirijos gretose trūksta daugelio labai svarbu vaidmenį vaidinančių komandai futbolininkų. Bandys kelti kamuolį baudos aikštelę. Ne, šis įkys nekelia, atidavė kamuolį Rolandui Vaineikiui. Vaineikis įsiveržė baudos aikštelę ir bandė atiduoti kamuolį prie artimojo virto. Perdavimas buvo labai arti vartų ir Marius Poškus kumščiais atmušė kamuolį tolyn nuo vartų. Vėl Saulius Mikalajūnas atiduoda kamuolį baudos aikštelę. Ir dar viena Romar ataka. Žukauskas leidžia kamuolį šoninės linijos. Ir visiškai neskuba Sirijos futbolininkai. Savo ekranuose matote vyriausiai Mažeikių Romar komandos trenerį Fedorą Finkelį. Veržiasi kairiuoju kraštu, atiduoda kamuolį Remigijui Pociui. Pocius gražina jį atgal į aikštės vidurį Raimondui Žutautui. Vidas Dončenka prieš jį, Grigaravičius ir labai laiku pastebėjo Vidas Dončenka Rolandą Vaineikį, tačiau šis smūgiavo kairę koją, tikėdamas jis užklupti nepasiruošusi Marių Poškų. Smūgis buvo gana stiprus, tačiau
netikslus. Dar devintam numeriu Vitalijui Kutyrinui 22 metai, visi kiti vyresni, patyrę. Pažaidė daugumą ne tik Lietuvos lygoje, Mikalajūnas vėl veržiasi kairiuoju kraštu. Ir dar vienas Rolando Vaineikas smūgis iš toli, vis dažniau bando šis futbolininkas nuginkluoti Marių Poškų tolimais smūgiais. Kol kas tik vienas iš jo bandymų buvo tikslus, tačiau Marius Poškus sugebėjo sureaguoti į smūgį ir atmušė į Raimundas Žitautas, pakelė kamuolį nuo kampinio gairelės ir aktyviai palaiko savo komandą Mažeikių žiūrovai. Kaip praėjusio turo rungtynių Žutautas, taip gali smūgiuoti, gali stipriai smūgiuoti šis futbolininkas iš toli, šis iki jam nepavyko. Vaikai gražinti kamuolio, na pavyko. Atimti iš jų. Ir Vladas Grigoravičius nepataiko į kamuolį. Ir galbūt. Taip, labai grubiai žaidžia Vitalijus Kutyrinas, atvirai stumia į nugarą Vidą Dončenką. Na ir susilauks bausmės. Taip, pirmoji geltono kortelė šios dienos rungtynėse, jį parodyta Vitalijui Kutyrinui. Suklydo, akivaizdžiai suklydo varžovo išties pusėje Vladas Grigoravičius. Mažeikiečiai gavo dėkingą progą pradėti kontrataką ir kontrataka galėjo būti tikrai pavojinga, tačiau grubiai sužaidė klaipėdėtis ir dabar baudos smūgis. Rolandas Vaineikis, Raimundas Žutautas, Nerijus Gudaitis prie kamuolio, visi futbolininkai, kurie gali stipriai ir tiksliai smūgiuoti į vartus. Na ir solidi žaidėjų gyvatvarė, net šeši Sirijos futbolininkai. Atsistoja ją Nerijus Gudaitis, bandė smūgiuoti gražiai, permesti kamuolį per senelę, tačiau nepataikė į vartus. 0-0, daugiau kaip 30 minučių sužaidė komandos pirmajame kelinyje. Ramar komandos istrolis, kuris karts nuo karto paskelbė, kiek liko. Žodžiu, tikro šau šiandien mažikiečiai sukūrė Klaipėdoje. Na ir žiūrėjai, Dončenka, baudos aikštelė prieš į duginėjai. Ir išlaiko kamuolį, išlaiko vis dėlto Vidas Dončenka ir pavojingas smūgis į vartus. Kamuolys atšokam, man atrodo, nuo Vitalijus Kutyrino kojas, nuo vieno iš Sirijaus gynėjų kojas. Ir vėl puikia reakcija demonstruoja Marius Poškus į varžovų aikštės pusę. Ir Egidijus Žukauskas, Bitomas Kančelskis, Vitalijus Danilčevas, matė savo ekrane vienas atsarginių Romar žaidėjų skuba paduoti kamuolį. Na, dabar jūsų ekranuose lėktuvas. Vienas iš Romar lėktuvų. Žutautas. Prieš jį Aleksandras Fokinas, Žutautas išsivaduoja iš varžovo globos. Ataka tuo perdavimas į baudos aikštelę buvo netikslus, tačiau ataka tuo nesibaigė. Rolandas Vaineikis suklaidina Arvydą Toliušį ir šis iškabina iš kojų labai technišką Ramar futbolininką. Rolandas Vaineikis žaidė įvairiose Vilniaus klubuose ir Lietuvos Makabi ir Nerija žaidė ir Vilniaus Žalgirė. Ne viename iš tų klubų jis neatsiskleidė kaip tikras lyderis. Na, Mažeikiuose jis tikrai yra vienas iš geriausių futbolininkų. Ir nemaža dalimi Rolando Vaineikio nuopelnas. Na, pažiūrėsim, ko baigsis šis baudos smūgis vėl masyvių Sirijos futbolininkų gyvatvarė. Labai panaši situacija į tą, kuri buvo prieš porą minučių, kai pergautas buvo Vidas Dončenkas. Šį kartą Raimundas Žutautas smūgiavo į vartus ir vėl netiksliai. 0-0. Perimti iniciatyvą, kurį laiką jie aktyviai spaudė Lietuvos. Atsiprašau, Žutautas veržiasi. Dešiniuoju kraštu. Na, Pocis gauna kamuolį baudos aikštelėje ir nesugeba suvaldyti kamuolio. Taigi, pavyko Latviams kurį laiką perimti iniciatyvą, jie išlygino rezultatą ir likus 5 minutėms iki rungtynių pabaigos. Individualus dar vieno Žalgirio BSV futbolininko Arūno Pukelevičiaus prasiveržimas baigėsi įvarčiu. Dončenka įsiveržė baudos aikštelėje ir man atrodo, kiek perlaikė kamuolį prieš porą sekundžių galėjo Vidas Dončenkas smūgiuoti. Ir dabar Saulius Mikalajūnas, Rolandas Vaineikis nepatenkintas, rodo, kad Sauliui Mikalajūnui reikėjo atiduoti perdavimą.
tačiau